Labas rytas, draugai. Labas vakaras. Labą dieną. Ar tiesiog sveiki, draugai. Aivaro vlogai prasideda dabar. Taip, draugai. Šiandien yra penktadienis man, šeštadienis jums. Bet tai nesvarbu kokia diena, nes šiandien yra žiauriai karšta ir žiauriai gera. O tai yra tiesiog labai nuostabu palyginus, kad tiek laiko nebuvo taip karšta. Taip geras, neįsivaizduojat. Galima čia maikį nusimti. Ir viską, gal reikės tai padaryti, bet jei dirbsime, tai ne. Bet tiesiog taip palyginimas, nes jau kad maudytis tikrai jau šiandien reikės būtinai varyti. Ir gal biškį povandeninių vaidų padaryti. Gal. Bet tai, draugai, dar bus matyti vlogui pusėjus ir dienai pusėjus. Bet kol kas yra Aivaro rytas ir Aivaro pradžia dienos. Gyvenimas yra gražus. Tikiuosi jūsų diena irgi prasidėjo nuostabiai. Nes man tai žiūri nuostabiai, dėl to, kad kai pamačiau, kad labai šilta šiandien, tai tiesiog taip pratraukiu užuolaidas, taip žiūriu šilta. Taip jau matau šitą, dabar kad šitą giedras dangus jau... Aš tada iškart jau gerą. Žinoma, dabar debesiukų yra, bet tuo momentu, kai aš žiūrėjau, nebuvo nieko, bet viskas tiek yra labai gerai, draugai. Viskas tiesiog yra labai nuostabu. Pamąstė ir nusprendė, kad čia nebus šiandien apjėrimo, nes sakė, kad kitą savaitę dar pjausim bulvienius, nuo bulvių tuos. Tai šitą sakė vieną kartą, kad viską nupjausi, kam sakė dabar kabintis, vargt. Paskui nukabinėti vėl kažką daryti, nes vis tiek bačką vandens trauksim, vėl reikia automatiškai nukabinti, vėl viską perdėti. Todėl šitą sakė, kai pjausi bulvienius, sakė, kažkas sukabinti, viską kažkaip vienu momentu nupjausi ir bus ramu. Todėl čia nematysime trumpą filmukas, kaip aš keičiu šienapjovę, kaip dedu traktorių šienapjovę, kai dedu kadaną, bet pamatysite kitą savaitę tikriausiai tik, ką darysiu. Tada kitą savaitę dar reikės visą žolę pjauti viską, dar šiandien yra penktadienis, tai reiktų mišrūnas video paruošti, sekmadienį ir kelti, bet yra toks dalykas, draugai, kad nebėra TWS kovų. Nu, ta prasme, nebėra. Būčiau namie, mes jas nufilmuotume ir laisvai kelčių. Bet dabar aš esu čia ir mes nufilmavom tik 2 kovas. Kai galėjome nufilmuoti daug, bet tai buvo, kad kažkurie nebegalėjo, kiti išvažiuoja, kai kiti taip buvo, tai bam, nieko nesgavo. Nes, kaip sakant, tai yra labai blogai. Bet nieko nepadarysi, toks gyvenimas, nes, kaip sakant, turime įsisukti, todėl šią savaitę mišrūnas kanale bus. Draugai, vienas klausimas toks labai įdomus, ar jūs pasiruošę vienam dalykui, kurį išeisite. Atsiprašau, į kažkam labai žiauru pasidarys, bet aš turiu pasidalinti tuo, nes aš filmuoju savo dieną ir panašiai. Maisto vlogas, draugai. Pažiūrėkit, varškės pyragas. Tikrai neblogas dalykas, nesveikas ir žiauriai skanus. Toks saldus, žinokit. Toks dalykas, draugai. Toks skanus, kad... Ojajoj. Vienas geriausių dalykų, iš tikrųjų. Šitas pyragas toks. Jei, draugai, jūs norite, labai dabar atsiprašau, ypač vidurį naktį. Bet, kaip sakant, gal ištversite, o jei labai norite, galite įsikepti, nes internete yra pilna visokių receptų visko. Draugai, kaip sakant, būname čia dėl to, kad čia yra vėsiausia, nes kambažių palyginus yra labai vėsu ir gera. Bet žinoma, kaip mes nenueitume prie ežeriuko, ne? Todėl dabar, draugai, stiksime prie ežeriuko su maudynėmis, nes pasmaudyti irgi labai gerai ir didelė palaima, kad turime tokį dalyką kaip ežerą.
Taip, draugai, taip, prižiūriuką pasibaigė visokiais dalykai, viskas matoškos, nu tokia, kaip sakant, C3, nesvarbu kaip pasakysime, bet viskas yra gerai, tiek gyvenimas yra gražus, draugai. Taip, užsakiau, kaip sakant, naują TWS diržą, ta prasme, turime vieną TWS šitą diržą, bet dar užsakėme Lietuvos diržą pavadinimą, pavyzdžiui, yra TWS diržas, dėl kurio kovojame, tada yra šitą Money in the Bank lagaminėlis, dėl kurio kovojame, ir dabar bus Lithuania diržas, dėl kurio kovosime. Žinoma, ten nebus parašyta Lithuania, bet kažkas tokio, bet vis tiek. Kaip sakant, tiesiog turėtume biškį daugiau pakeitimų TWS kompanijoje ir bus žymiai įdomiau viskas. Tai yra labai gerai. Tai padariau. Tai dabar lauksime, kol jis ateis palyginus gal ir greitai, nežinau. Mes galim siek iš užsienio, ne iš Lietuvos, tai reikės biškį gal palaukti. Taip, draugai, diena palyginus einasi labai nuostabiai, bet ir tas dalykas yra minusas, kad mes tiek labai nenuveikėme šiandien, nesakėme, kad pjausime šiandien. Bet mes nusprendė, kad kitą savaitę pjausime vis tą, su bulvėmis, kaip ir sakiau. Šią žolę vakar norėjome pjauti, tenai, kaip sakiau, nupjavėme, bet pjausime kitą savaitę. Šiandien labai karšta, todėl tenai irgi net nereikia varyti dirbti pas tą žmogų. Sakė, gal rytoj reikės man dirbti tenai, todėl gal, aš nežinau dar žinoma. Tada gal dar uždirbsime ir tenai dar pinigų, bet to mes nežinome, kad dar ten bus. Gal to net nereikės daryti, gal net neuždirbsime, gal nieko ten ir nebus. Taigi diena, kaip sakant, tęsiasi tolyn, draugai, taip paprastai, taip elementariai, taip gerai, taip bam, bam, katos po kato, taip diena, aišku, ir trumpėja, bet viskas yra labai gerai. Nes gyvenimas yra gražus, draugai, žinoma, oras irgi yra labai nuostabus. Žinoma, šiandienos tikslas yra bėgti krosą. Kaip ir sakiau, įsibrėžimas, ką turiu įgyvendinti, šiandien turiu bėgti krosą. O kroso atstumas turėtų būti kokie 9 km mažiausiai. Gal bent 9 km turėtų būti, nes bėgsiu nuo ten iki ten šausiu visur. Iki Valų, tada nuo Valų iki Žemaitkiemio. Nuo Valų iki Žemaitkiemio yra 3 km. Nuo Žemaitkiemio iki Krepšių yra 3 km. Nuo čia iki Valų. Tai va, turėtų gauti kokie 9 km vis tiek mažiausiai. Todėl tai yra labai gerai ir žinoma gerai padirbėsime ant kojų. Nes, kaip sakant, žolinės varžybas 14 dieną sekmadienį Žemaitkiemį reikia pavaryti, bet nereikia pavaryti. Dabar dar jau tai basas, vaikšto, į pirštangėlę. Opa! Tik tai, jau šiemet į trečią bytę, bet kaip sakant, jau baigė priprast prie to skausmo kažkaip jau, atsiprašau, lightingas yra neblogas, jau baigė priprast prie to skausmo, tai jau kažkaip. Taigi, mūsų tikslas yra atsidurti čia, kur mes stovime dabar. Bėgti į tą kelią iki tiek, kad atsidurčiau čia. Vėl šitoje vietoje. Ir apibėgti reikia taip, kad bėgčiau vienu keliu, grįžčiau pro vieną pusę, bėgčiau, pro kitą pusę grįžčiau. Todėl tai yra šiandienos tikslas ir žinoma, o kai ilgas ganėtinai kelias ir neblogai iš tikrųjų laiko užims tas dalykas. Todėl dabar, draugai, pradėkime.
Taigi, draugai, patikiau tikslą. Persmoviau kroksus 11 km. Taip, bam. Tai matote, visai nieko palyginus, viskas yra normaliai. Užskaityta trenkė, žiūriu nesveika trenkė. Sakant, kojų diena. Taip afrienis nesviduoja. Tikiuosi ir jūs užskaitėt savo dieną. Gerai, kaip sakant, pribaigti reikia taip, kad reikia nestoti, niekada nepaduoti, draugai. Buvo minčių bėgant gal insukti prie žiūriuko, įsmaudyti, tada bėgti vėl. Arba sustoti, biškį pasėti, vėl bėgti. Bet vis tiek bėgau, nestojau visiškai. Nes negalima. Nežinau, kad aš galiu atbėgti ir atbėgau. Patikrinau savo ištvermę. Ištvermė nebloga. Kaip sakant, dar kartą, kad reikės pradbėgti kokį antradienį, kada į darbų nebus. Ir viso, praktas, nežinau kaip bėga. Pats atrodo visas toks raudonas viską. Bet vis tiek yra gerai. Kaip sakant, Goku power, Lepšių power. Tikrai užskaityta diena. Tikrai. Žinoma, reiks dar presiuką padaryti viską, bet padarysime tai vėliau gal. Reikia dabar pirmą atsigauti, nes yra toks dalykas. Kad tik tai pasportavus labai stipriai negalima šokti vandenį, nes bus, kaip sakant, durna labai reakcija ar kažkas. Ir gali ištikti labai blogas pasiekmes, sakykime. Aš taigi sutraukti ar kažką. Tai vėl reikia biškai atvėsti man ir tada eit maudytis. Bet vienas dalykas yra tas, kad pažiūrėkite, koks vandeniukas purvinas. Nenoriu, savo, nes mato vis vien debesis atsispindė, ne? Žodžiu. Vien debesis atsispindė, bet yra toks dalykas, kad... biškių gal dabar matot. Vien dumblas. Sukeltas, prasme, iš šito maudės kažkas atvažiavo, maudės nesenai matras. Matot, kad nesenai, nes aš apštirpt viską. Ir taip viską sukėlė. Kad, visiškai nešvaru. Tiem gražus tas dangus. Kaip sakant, draugai, čia anksčiau taip eidavo, ir taip tam eidavai. Taip pat tų žalių gal. Beveik tų žalių, jo, su tam žaliam, jo. Tik toks ilgas būdavo lieptas. Todėl dabar čia įsmaudžius, nes ten sukeltas dumblas, kaip sakant, kai senais gerais laikais, tik kad nėra liepta kaip įsibėgėti ir šokt. Bizinai puola. Atsigausim ir susitiksime ant tų bačkų. Patiriu. Taigi, draugai, mes ne ant bačkų. Aš norėjau nueiti ant bačkų, bet atvažiavo žmonių prieš dar maudytis, žinoma, aš kitą vietoj maudžiusi, nes tenai buvo labai dumblas įkeltas, todėl įsimaudžiu savo pusėje, kaip ir senais gerais laikais. Taip gero, vos nesiduoda toksai prisiminimai tokie. Vos tiek toblo. Toks šiltas jausmas būna toks. Sakant, nostalgija tą vadinama. Bet taip, draugai, pasimaudžiau, sakau, tada galvoju pabaigt blogą, bet nieko neišeis, nes, kaip sakant, vis tiek jie atvažiavo žmonių, tai kam čia kalbėsi, kaip sakant, visokias dalykus rimtus, kai kažkas girdi. Labiau tokius pabaigas reiks laiką daryti, kai esi vienas, nes tiesiog, kad tai normaliai pakalbėti, kaip sakant, su jumis. Ir tiek. Todėl mano diena kaip šiandien baigta, todėl tie, kurie tiesiog taip, kaip sakant, žiūri ir heitina ar kažkas tokio, galite jau dabar išjungti, tai norite, vis tiek nieko jums labai įdomus nebėra. Pamatyti, ką nuveikiau per dieną ir galite dabar rašyti, kad kažką blogo ar kažką. Jei tik šiaip užsukote pas mane, galite dabar dar irgi pažiūrėti, bet jei jau taip ar taip nepatiko diena, tai jums, kaip aš filmuoju, kažką irgi galite palikti. O tie, kurie mane žiūrite, galite toliau žiūrėti ir mes, kaip sakant, biškiuką pakalbėsime, ne? Tik, draugai, gyvenime būna visko ir nesvarbu ko. Bet visko būna, draugai, visko. Mes visi daug ko norime, daug ką gauname, bet tai yra sunkus dalykas ir labai sunku pasiekti tai, ką norime. Mes susibrėžime savo tikslus tokius rimtus. Šią vasarą, kiek čia beliko? 25 dienos. Aš šiandien vis tiek Rio pradžia, man buvo jų vakar, bet vis tiek 25 dienos. Ir baigs vasarą. Vasaros prieš vasarą pradžią. Turėjau tiek daug tikslų įsikėlęs. Nufilmuoti tiek daug skirtingų video. Ir žinoma, vienas tikslas buvo pradėti šitos daily vlogus. Ir šį tikslą aš įgyvendinau
Ir pakol kas aš tiesiog dievinu ir tai yra pats natūriausias dalykas, kurį aš padariau per savo YouTube karjerą, kaip galima tai pavadinti ar kažką tokio. Tai yra tiesiog nuostabus dalykas, draugai. Ir tikiuosi jūs kažką per vasarą padarėte tokio, kad tikrai būtų skaityta, kad nebuvo taip, kad nieko nepadariau per vasarą, nieko visiškai. Arba, kaip sakant, geriau, rūkiau ar kažkas tokio. Kad tokių dalykų nebūtų, draugai, kad būtų tikrai kažkas nuostabaus, nes taip ir turi būti. Dalykai 25 dienas, todėl siūlyčiau tikrai pasitaisyti. 24 dienas jums. Tikrai siūlyčiau dar pasitaisyti, nes taip reikia, draugai, daryti gyvenime. Jei mes nesitaisysime, koks tolkas tada gyventi, jei mes nenorim gyventi laimingai ir skaityti ir prisiminti gerų dalykų. Ir žinoma, gyventi šią akimirką, kad prisimintume viską, kad būtų tobula. Kad būtų tik geri momentai. Kaip jei blogai atsitinka, kad nepragaituotume dėl jų, nesivargintume dėl jų. Ir galvotume tik apie pozityvius dalykus. Ir nesvarbu, ką kas sakys, kad tau nepaveiks. Tau paveiks. Tu tik susiimk. Savo mintyse įsikelk, kad tu tai gali. Ir tu tikrai turi tai pasiekti. Ir žinoma, atsimink tai, kad tai kainuos labai daug. Bet tu turi aukotis, jei nori pasiekti kažką rimto gyvenime. Tai yra pagrindinė taisyklė, kad tu turi aukoti daug ką, kad pasiektum kažką kitą. Todėl, draugai, nebijokite. Gyventi nuostabiai ir gražiai, nes gyvenimas yra gražus. Kiek aš kartų pakartočiau, dar kartuosiu tikrai visą savo YouTube gyvenimo karjerą, kaip galima pasakyti, nežinau, kiek jinai dar truks gyvenimo laiko, ar kažkokį periodą, ar kažkiek laiko. Vis tiek gyvenimos laiką kartuosiu, kad yra gražus. Ir nesvarbu, ką kažkas sakys. Aš visą laiką tokius frazės ir viską naudoju. Bet tai yra blogai? Ne, draugai, tai yra tiesiog nuostabu, nes, kaip sakant, nors biščiuką jūs noriu įtraukti irgi į pozityvų, laimingą gyvenimą. Taip, aš esu labai įdomus ir gal keistas žmogus kai kuriems. Kodėl? Pats nežinau, nes pas mane, pavyzdžiui, minčių yra labai daug galvoje ir aš tiek plaukiu, skraidau tose fantazijose visur. Bet ar tai blogai? Ne. Draugai, tikiuosi jūs išliks motyvuoti visą gyvenimą, nes taip ir turi būti. O jei motyvacijos jums neužtenka. Tiesiog atsistokite ir padarykite tai. Kaip ir su ėjimu į sporto salę. Aš pat gal dar labai neinu į ją, bet aš sportuoju čia, pasirižau, padariau tikslą, apibėgau aplink 3 kaimus. Ir tai buvo tiesiog labai nuostabus ir labai vertingas dalykas man, nes aš žinau, kad aš tai padariau. Ir galėsiu savo vaikam ar kažkam papasakoti, kad aš tai padariau. Draugai, tai yra tiesiog nuostabus dalykas, kad tu turi galimybę pasiekti tai, ką tu nori ir ką tu esi užsibrėžęs pasiekti. Tiesiog susiimkite ir padarykite tai. Jei suklupsite, atsistokite. Niekada nepasiduokite. Ir visą laiką galvokite, aš turiu tai padaryti ir aš tai padarysiu. Ir matot, kad kažkas labai blogai būna, ar kažką tiesiog įkvėpkite tiesiog, tęskite viską, tęskite ir dirbkite toliau. Supraskite, draugai, tą. Tai yra tiesiog nuostabus dalykas. Aš jūs dėjau, jūs nuostabus. Tai nesvarbu, ką kas sako apie mane, ar apie jūs visi esat nuostabus. Aš gal ir nesu nuostabus. Gal aš kai kam lievas žmogus ar kažką. Bet aš bent jau siekiu savo gyvenimo tikslo. O jūs ar siekite jo? Taigi, draugai, susiimkime. Jei mes parklompame, mes atsistojame, niekada nepasiduodame, mes laiką šypsomės. Ir visų svarbiausiai, išliekame stiprus. Taigi, draugai, būkite tas procentas, kuris visą gyvenimą nepasiduoda ir siekia savo tikslų ir viską pasiekia, o ne tas, kuris lieka apačioje ir nieko nepasiekia. Tai pasakius, draugai, ačiū, kad žiūrėjote šį mano video, šį vlogą, šį mano pasiekimo, motivacijos tikslo video. Kai aš dar visi dar kaime, dar normalų laiką būsiu, bet kad aš esu kaime, nieko nereiškia, nesvarbu, kur tu esi. Viskas yra įmanoma visur. Todėl, draugai, sutiksime rytoj, prenumeruokite, norite. Jei nenorite, neprenumeruokite. Jei norite motyvacinių kalbų, galite pranešti, galite nepranešti, man nesvarbu. Aš vis tiek jas darysiu. Ir nesvarbu, kažkas sakys. Taip, draugai, sutiksime rytoj. Ir iki. Kamerą vos pagavau. Bet viskas yra gerai, draugai. Gyvenimas gražus.